Sveiki, čia Justas Grigaliūnas, Iša klasikinės Hatha jogos mokytojas. Norėčiau pakviesti į savo kanalą YouTube'o, kur kalbėsiu dabar tokias dvi skirtingas temas, gal trys bus. Tai viena iš temų bus, kaip aš sprendžiu savo problemas, tai bus tokių... Tiesiog kaip savo tiesą pradedu sakyti apie visokias problemas, nes didžioji dalis mūsų mano problemų pamačiau, kad yra tiesiog savo pats meluoju ir prisimeluoju ir tada daug bedų, daug pasiekmių ateina, kai prisimeluoju, tai man tiesiog atsibodo tos pasikartojančios problemos ir galvoju, reikia sutelkti dėmesį, pasižiūrėti, kodėl tos problemos yra ir pamačiau, kad savo daug kur meluoju. Tai čia irgi vienas kaip iš patarimų, kad nebemeluot savo, bet daugiau į detales apie skirtingas problemas papasakosiu, kaip konkrečiai tas savo melavimas veikia. Tada kitos temos bus apie jogą, meditaciją, nes esu klasikinės Hatha jogos mokytojas, treniruotas Indijoje 2016 metais praėjau 5 mėnesių kursą, ten 1750 valandų, nu ir ten dar daugiau būna. Tai daug visko išmokino, tai bandysiu pateikti tokiais patarimais, nes esmė jogos vis tiek yra praktikos ir dar kartą praktikos, bet žiūriu, žmonėm reikia ir motivacijos šiek tiek ir žinių tam tikrų ir dar yra tokių stereotipų, kažkokių neaiškumų, tai vat bandysiu tuos stereotipus, neaiškumus ir tas motyvacijas suteikti su filmukais, kaip ir anksčiau darydavau, čia tik naujas toks trailerį darau šitą naują kanalą. Tai, o kitos dar temos bus, va, dabar esu Indijoje, Šiaurės Indijoje, už manęs yra Himalajai, tai jau apsistojau Indijoje, daug veiklos čia nusimato, esu taip pat lietuvių bendruomenės Indijoje pirmininkas paskirtas, tai bus visokių veiklų su lietuviais esančiais Indijoje ir dar su apskritai visais lietuviais užsienyje yra veiklų pirmininkams, tai vat, bus tokios įdomios veiklos ir pats jau čia įsikūrinėjau, tai pradėsiu keliones į Indiją su lietuviais. Mokausi indiškas kelias kalbas dabar, kad galėčiau pats drąsiau jaustis ir kitiem, kas keliaus su manimi, kad būtų drąsiau. Ir visokius filmukus kelsiu čia apie keliavimą Indijai. Šiaip angliškai buvau padaręs, bet lietuviškai gal irgi reikėtų. Nu, žodžiu, palikit komentarą, pasakykit, ko norėtumėt iš manęs ir bandysiu tai jums duoti. Tai pradėkime gerinti savo gyvenimą tiek fiziškai, tiek psichologiškai, tiek dvasiškai, tiek tyrinėjant pasaulį, išorinį pasaulį ir vidinį pasaulį. Tokius du pasaulius turim, tai tyrinėkim jau viską, nepalikit to vidinio pasaulio.